Taip, dabar randamės prie pačiame Putorino miestelį. Putorino. Ir man iki Dnieper yra apie 6 km. Jeigu taip žiūrint. Kažkas tokio. Jo. Tai šiandien bandysim tą pasiekti. Žiūrėsim, kas toliau. Po truputį, po truputį. Pakrantė lik Wellingtono. Good. Good. O pradėjau nuo Mangawai. Jo, nuo čia. Ramiai išmiegojau. Žmonių nulis. Pirmadienis. Mokykla tuščia. Atrodo tuščia. Kadangi čia per tą raciją vis ten pranešinėja kažkas ten bendrauja, tai užsidėjau ausines, kad negirdėčiau. Tai žadintuvas suskambo mano, dar toks apsimiegojęs, ne, dar pamiegosiu. Tai realiai vos ne iki 9 išmiegojau. Jo, jau čia daug, jau čia daug. Retai kada sau leidžiu tiek miegoti iki 9. Nu bet nieko. Biški poilsį irgi gerai. O dabar vlogą montuoti ir ant baiko sės, nes oras geras. Vėjuko nelabai matyt, bent kol kas čia. Good? Good? Nu, noriu spėti iki Maper, iki darbo valandų, nes ten yra akvariumas, tai kiek mačiau, šiandien kaip ir dirba. Tai jokias parduotuvėlės nestojo, skuodžiu į Big City. Plius maisto turiu, nėra kur stoti. Vienas tik toksai biški didesnis kalnelis šiandien laukia, o paskui vėl patiesumai. Super oras, vėjuko beveik nėra, saulutė, super. Balandžio pirmoji. Palau, melagių diena, ne? Šiandien. Jo. Nu, nelabai turiu ką pameluot. Tut yra ežeras, aš iki jo galvau važiuoti, bet taip ir nespėjau vakar. Iki base campo, ano ežero pusė yra ten, kaip ir stovyklavietė.
atsigavau iš karto. Į Naples atvažiuosiu švarus ir kvepiantis, tikiuosi. Bet šiaip jo, va, tokių ežerų su privažiavimu labai mažai. Labai mažai, lyginant Europą, Skandinaviją, tai čia beveik nieko nėra. Turi labai ieškot. Čia toksai vienas didesnių ir pirmesnių ežerų per 24 dienas. Čia tik tais labiau beachai išvystyti, o visi ežeriukai, giliau saloje, tai viskas savims palikta, žmonėms labai mažai, tai realiai va taip va išsimaudyt plikais kiaušais ir privačiai, tai yra reikalų. Nes kemperis po kemperio važiuoja, ieško vietų, nes tiesiog pasirinkimo nėra ežerų. Tai va tas truputį liūdina, kad taip pakrist ne prie vandenino, prie ežeriuko, nu, sunkiai. Tai tik pamačiau, galvoju, reikia išnaudoti progą, nes tie dušiukai, kur būna prie vandenino, nusiplau druskas, tai jie tik tenais ir būna, daugiau niekur kitur nerasi. Tokių viešų tualetų tai daug, bet dušų tai nėra beveik. O vandenukas gaivus toksai super, dar ne per šalta. Tai reikia naudotis progą. Plius jau buvau 3 dienas, man atrodo, nesimaudęs, tai 3 ar 2 pats tas dabar. Dėl mane sustaudė visą liniją. Sakau, what the fuck? Prasme, kilau į kalną, buvo šviesoforas. Užsidegė žalia. Visi pravažiavo mane, iškoš, po truputį puškuoju tą kalną. Kol nedavažiuoju iki kito šviesoforo. Bet kiti čia nais praleidžiu. Tai kadangi operacija bendrauja, visi liuksus rodo. Tai aš galvojau, nu ką, ten praeis 5 minutės ir iš čia atidaro tą šviesoforą, su manim prasilenks. Bet darbuotojai nusprendė palaukti, kol aš praminsiu visą atkarpą. Ir tik dabar paleido visus. Sakau, hebra, pilna vietos buvo, būtume prasilenkę. Ne, ne, sako. Saugiai pravažiuok, viskas good, palaukti. Čia toks simtesnis. Taip skubėjau ir atvažiavau be 25 į nacionalinį
nu, į Zelandijos nacionalinio akvariumo. Jisai dirba iki 5, bet sakė, nuo 4:30 jau nebepriema naujų lankytojų, tai nespėjau. Apmaudu. Kojas medinės, realiai be sustojimo kapojau šiam kilu veltui. Nebent rytoj, rytoj 9 ryto atsidaro ją. Tai vat nežinau, koks čia planas, ką mes čia turim. Mes turim 15:05, žiūriu, ką nei prie galima pamatyti, padaryti. Nu, čia tipo turi Art Deco tokį centriuką įdomesnį. Tai bus galima pravažiuoti. Ir pavalgyti reikia, nes kol kas aš tik su pusryčiais ir kitketu. Jūs gal turit pasiūlymų, ką daryti. Nu, aišku, šitas apavimas visai įdomu. Bet aš ir Atlantėje nemažai dalykų mačiau. Ten nebuvo akvariumas, ten buvo tikras gyvenimas. Laukinė patirtis. Viena iš atrakcijų. Neighbor, Art Deco bike ride and winery loop. Ačiū, bet aš bike ride'ą padaręs ir dar darau. Va, tiek bike ride'as, kad net ilsis ir dviratukas pakrytęs. Nu, gražiai, gražiai čia viskas. Va, kompanija, matau, irgi kepasi. Kaip ir aš tada kepiausi. O, krūtis. Bet tuščia. Tuščia. Jo. Gal kad pirmajas. Antros laisvą dar šiandien visiems šiandien. Tai visi gal išsilaksti iš miesto. Back in Seifas. Parduotuvėlė. Ne, aš kažkaip jaučiu, kad sliksiu šitą miestą. Pasižiūrėjau ten prie byčio. Yra keletą vietų, kur galima, manau, neblogai pernakvot. Čia dar nusipirkčiau kažką kepamo. Ir to ir ten pakrantės ant to griliuko elektrinio dujinio. Pasičiškinčiau savo pusryčius. O dabar šiaip tiesiog blaškausi po miestą. Žiūriu, kas gero. Šiaip fainas toks jaukus. Tik kažkaip vėsoka jau daros. Gal kad valgyt labai noriu. Tuo kažkur stosiu ir kaposiu maistą. Gal verta išbandyti maples maką. Davai, pabandu. Pagaminta 100% su Zelandijos jautina. Čia dar du egzempliorai. Iškart jau geriau. Iškart už lango. Dviratukas, viskas saugiai. Radau dvi rozetės.
laiko nešvaistau. Powerbankai charge. Kažkas klausė powerbankų modelio, tų naujų. Tai vadinasi Signet 25 tūkstančių makų. Dabar jau tikrai viskas kraunas. Na, aš dar laptopas, kiti reikalai, bet tie užkrauti beveik. Biškiai užsisėdėjau makę, suskambinau su buhalterė, žodžiu, mokesčius deklaravau, pasidariau darbus, panašu, kad į kalėjimą nesėsiu, tai jau tas kaip ir džiugina, vadinas dar kelionių bus. Jo. Ir ką jau pusė 8, eina savo, tamsu, aišku, kai miestas dar nesijaučia tos tamsos, bet varau ieškot nakvynės. Gerai užvalgiau, dar turiu tašėse daržovių, ne, vaisių salotų, tai dar pakramsnosiu palapinį. Tyku ramu, va čia tas kvarimas, rytoj jį važiuosim. Hastingas. Nu ir dabar kažkur reikės nusimest palapinę. Aš kiek mačiau, už kilometrų yra toksai kaip ir free camping oficialiai. Tai pasižiūrėsiu kažkur aplinkui jį gal reikės. Ten ir tualetai yra, viską. Aš kaip pats turiu savo individualią veiklą. Ir VŠI, tai aš kaip iš individualios veiklos galiu tą irgi 1-2 procentą skirti savo VŠI-nui. Tai reikės užpildyti formą. Iki mėnesio galo. Jo. Keliauji ir buhalterija darai. Nu, kitaip nepavyksta. Neišeina vien keliauti ir pilnai nuo pasaulio atsijungti. Net ir tam pačiam Atlante mokėjau baudą už parkingą. Jo, už parkingą, man atrodos, ar ten už greičio viršymą, bet bauda buvo ten keli mėnesiai prieš, tik tai jis atėjo tuo metu, kai Atlantą ir klavau, tai iš Atlanto pavedimą už baudą. Žodžiu, mokesčiai, nesvarbu, kur esi Atlantėje, dykumoj, Afrikoj ar Zelandijoj, vis tiek pareina. Yra vėjas nestiprus, tai šiandien bent bus galima saugiai palapinę statyti be draskimuose. Čia matau vieną iš parkavimos vietų. Bet aš dar pavažiuosiu. Iš kitoliau nuo miesto pavažiavau. Radau čia tokį krumelį nuo kelio. Tai mano palapinė puikiai užstos. Biškį dar užsakau į parduotuvę. Pasiėmiau morkyčių. Ir pakramsnuoti, ir pavalgyti. Ir pakepti. O rytoj pusryčiam pagrindinis patiekalas bus štai va toks. Ai, ne čia.
Boom. Sweet and smoky glaze. Kiaulytė. Riebiai. Tai tenais mieste, kiek mačiau, yra tų keptuvių public. Tai bandysim pasičiuškinti. Bus stiprus pusryčiai į akvariumą vandens ir toliau įdėsim link pietų. Gaila, per kamerą žvaigždžių nesimato. Ai, rimtai, per kamerą nebesimato. Debesis atėjo. Morkelis. Šitos kelionės atradimas. Žiūri gerai. Pavasme. Ir sveika, skanu, ir kas geriausia, jeigu pravažiuoju kokį žirgą, gali irgi pamaitinti. Nu, tas tai nevalgė, nenorėjo, pasikėlęs buvo, bet šiaip žirgai mėgsta morkas. Trelį visą laiką turėsiu, kaip prisiviliuoti žirgelį. Tai žodžiu, bonusai, vieni bonusai iš morkų. Fruit mix. Visko čia yra. Visai jau noris, nors ir privalgiau tų burgerių, bet kažko tokį juicy ir saldaus ir vaisių norisi. Nu, dviratukas dar jėda. Ką žinau, kažkokios techninės apžiūros dar nedariau. Padangos kietos, špikiai laiko. Gal tik tais Wellingtoną kaip pasieksiu. Kas, manau, bus už kokių 4-5 dienų turėčiau pasiekti Wellingtoną, tai ką žinau, gal išsivalysiu tiesiog žvaigždės grandinę išsivalysiu ir tiek. Keisti nenoriu, neplanuoju. Šiaip tais tradiciškai keičia, kas šiaip labai visokių nuomonių skirtingų girdėjęs, kad tipo grandinė geriau keis kas kokius 3000 km ir tada tu turi ilgai gali išnaudoti žvaigždės. Bet pavyzdžiui, aš kaimynio aplink Skandinaviją, aš nekeičiau nei grandinės, nei žvaigždžių ir to nedariau 11 tūkstančių kilometrų. Čia mano rekordas. Bet patikėkit manim, 11 tūkstančių kilometrų minti, 11 tūkstantai jau su ta grandinė ta pačia, tai jau šaudo vėlę, kaip trrrr prasisukinėja. Nuo 9000 km pradėjau tą jausti. Turiu tavinėje šitą kelionę, kadangi jinai bus 8,5 tūkstančio, tai aš labai turiu daug vilčių, kad man pavyks ją padaryti su šita grandinė ir su šitom žvaigždėm. Tai kaip ir planas kažko keisti nėra. Bet va, galvoju, Wellingtone gerai išsivalysiu, gal kokią plovyklą staptelsiu, nusiplausiu dviratį, biškį taip buvo. Tiesiog higieniškai atgaivinti ir kaip ir viskas ok, dar ta rida nėra didelė. Tai vat, tai kol kas tokie planai, laukiam rytojaus. Ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad sekat, smagu, malonu. Tikiuosi, kiaušai buvo stiprus, tvirti. Ir ką, dabar pas jūs dienos ilgin, pas mane biški trumpin, nu bet taip jau yra. Sutiksime rytoj. Iki.